Per naktį kukučiausi užaugo smagi kumelaitė. Žiaugsmo jinai šokinėja ir spardo su bugnelius. Ir girdi kukutis, kaip žvengia į stonų ganyklose. Kaip negražu, jis galvoja. Eisiu pas gydytą, gal išimsi iš ausies kumelaitę. Bet kaip aš paaiškinsiu, iš kur ausė kumelaitė? Kaip negražu. Prieš pažįstamus, prieš vaikus, prieš tokį gražų ir tyrą gyvenimą, kur tokios dailios užuolaidos ir blizga švarūs parketai. Ir kukutis niekam nesakė, uždelsė ir buvo dar negražiau. Tarė sau, neduok dieve, jeigu numirčiau. Šitokia gėda rastų ausi. Ir kukutis pradėjo bijoti mirties. Automobilių, ratų, kombainų, kuliamųjų mašinų. Neduok dieve numirtų. Šitokia gėda rastų ausi.